Praeitą savaitę meditavom Tėve mūsų maldos žodžius, mokomės pasitikėti Tėvu, be kurio žmogus lieka vienas, lieka paliktas savo likimui. O šią savaitę Evangelija parodo, kas nutinka, kai žmogus pasitikė vien materialiniais turtais, juos deda viltį, jais tiki. Tarsi jie galėtų išgelbėti jo gyvenimą. Mokytojau, girdim šiandien, liep mano broliui pasidalyti su manim paveldą. Matot, čia nėra pasitikėjimo, nėra santykio, tik įsakymas. Dievas čia nebėra tėvas, su kuriuo galiu kurti santykį kaip vaikas, bet daiktas, įrankis, kurį pasitelkiu savo tikslams. Žmogus čia nebeieško ryšio, jis įsakinėja, liep mano broliui, pasakyk mano broliui. Kitas Dievo žmogus, kas tik bebūtų, tampa tik daiktu, kuriuo naudojamasi. O be tėvo, be santykio su juo, tampu savanaudis, alkanas, uždaras, pasirengęs nuryti kiekvieną, kuris pasipainioja mano kelyje. Tad gal verta paklausti savęs, kodėl aš dažnai toks griežtas kitiems? Kodėl noriu vadovauti, įsakinėti, net Dievui? Gal todėl, kad giliai širdyje nebetikiu, kad mane gelbsti Tėvas. Bet manau, kad turiu pats save išgelbėti. Ir taip tampu savo gyvenimo šeimininku, kartais ir kitų gyvenimų. Gal todėl tikiu, kad ne Tėvas mane gelbsti, bet aš pats save išgelbėsiu. Ir taip tampu savo gyvenimo viešpačiu. Gero apmąstymo, brangieji. Geros palaimintos dienos ir savaitės. Su Dievu.